Labadiena, gerbėmiai mokytojai TV žiūrovai. Pradedame tiesioginę transliaciją programavimo savaitę 2019 kibernetinio saugumo ir dirbtinio intelekto pamokos. Šiandien pakalbėsime apie kibernetinio saugumo ir dirbtinio intelekto sričių aktualijas. Pateiksime šių sričių pritaikymo kasdienėme gyvenime pavyzdžių. Tai pirmiausia, norėčiau visus pasveikinti su programavimo savaitės pradžia. Šiais metais programavimo savaitė prasidėjo spalio 5 dieną ir tęsis 2 savaitės. Tos savaitės eigoje mokyklose, bibliotekose ir kitur yra organizuojamas įvairios veiklos, pamokos, kurios skatina mokinius domėtis programavimu. Ir norėčiau pristatyti mūsų transliacijos dalyvius. Šiandien pas mus vieši Turing School vadovas Lukas Kaminskis. Sveiki. Ir Turing School mokinys Lukas Baranovas. Sveiki. Tai jisai dar būdamas aštuntokas atliko praktiką Lietuvos banko kibernetinio saugumo skyriuje. Tai ir šiandien kaip tik ir pakalbėsim apie kibernetinio saugumo ir dirbtinio intelekto pamokas, veiklas, kaip jas galėtų mokytojai ir kiti įtraukti į savo pamokas ar kitas veiklas. O dabar kviečiu gerbiamą Luką pasisakyti ir pristatyti mums, kas tas kibernetinis saugumas, pakalbėti apie dirbtinį intelektą. Dėkui, Povilai, už pristatymą. Tai mes jungsim irgi trumpą pristatymą apie kibernetinį saugumą ir dirbtinį intelektą. Tai šiandieną mes pamatysime truputį ir apžvelgti ir pačią programavimo savaitę. Tai yra kaip moksleiviai mato kaip programavimo savaitę ir ką yra apie ją girdėję, nes yra svarbu einant į klasę suprasti ir kontekstą. Tai yra ką moksleiviai žino, ko jie tikisi, nes tada yra lengviau ir pristatyti įvairias tematikas. Taip pat ir duoti aktualizuotus pavyzdžius, konkrečiai kalbant, kibernetinio saugumo ar dirbtinio intelekto sferas. Tai prieš pradedant noriu pristatyti patį projektą, su kuriuo mes esame atvykę čia ir į mokytoją TV. Tai pats projektas, kuriuo esame atvykę, yra vadinasi prisijungus Lietuva. Projektas yra įvykdomas kelių valstybinių institucijų, tai yra informacinės visuomenės plėtros komiteto lango į ateitį, ryšių reguliavimo tarnybos, Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos ir vidaus reikalų ministerijos. Projektas yra įgyvendinamas iš ES struktūrinių lėšų. Projekto konkrečią veiklą, apie kurią šiandien kalbėsim, tai yra IKT motivacinės pamokas įgyvendina Turing School, organizacija, kuriai aš vadovauju. Tai trumpai apie patį Turing School ir mane, tai aš esu, kaip ir minėjau, šios organizacijos vadovas. Nemažai turiu tarptautinės patirties įvairiose edukacinėse aplinkose, ypač užsienyje. Semestro studijos turėjau Harvard universitete, taip pat vasarą praleidau Wake Forest universitete. Šiuo metu baigiu studijas Vilniaus universitete, būtent matematikos ir informatikos fakultete. Įvairius mokymus IT sferoje pradėjau organizuoti būdamas 16 metų, yra būdamas dar mokykloje, todėl puikiai suprantu kontekstą, apie kurį patys moksleiviai nori girdėti ir nori būtent girdėti iš mūsų, tai yra mokytojų. Taip pat svarbus aspektas, kalbant apie dirbtinio intelekto temą, tai su ta tema tenka man sudurti kiekvieną dieną. Pats dirbu su įvairiais akademikais iš tokių universitetų kaip MIT, tai yra Massachusetts technologijos institutas, Keiuliuvien universitetas. Tai šie universitetai yra lydintis edukaciniai centrai pasaulyje, kurie ir kuria dirbtinio intelekto ateitį ir ją pristato būtent mum žmonėm ir visam pasauliu. Taip pat noriu pristatyti kitą Luką, tai yra mūsų moksleivį. Tai Lukai, gali papasakoti trumpai apie save? Taip, aš pradėjau programuoti nuo 9 metų. Šią vasarą, tai yra būdamas 8 klasėje, atlikau praktiką Lietuvos banke, kibernetinio saugumo skyriuje. Ir taipogi mes su keliais kitais bendramoksliais ir bendraminčiais dalyvaujame įvairiose veiklose, tai yra hakatonuose. Ir šiuo metu esame laimėję jau 4 ir skaičiuojame 5. Puikus pasiekimai, ne? Moksleiviai dažnai būna tie, kurie atrodo neturėtų dalyvauti tokiuose renginiuose, nes tai yra profesionalų renginiai, bet Lukas yra puikus pavyzdys komanda, kad tai yra tik stereotipas ir jį reikia laužyti. Taip pat, Lukai, kokioje mokykloje dabar mokaisi?
Šiuo metu mokosi Vilniaus Žirmūnų gimnazijoje. Kelintą klasę lankai? Devintą arba pirmą. Supratau. Tai reiškia, kontekstas yra gana suprantamas, tai yra realiai 9-12 klasės yra tas segmentas, kuriame dažnai pritraukti ir duoti pavyzdžių į informacinių technologijų ir tai yra sudėtinga. Nes reikia gerai suprasti tos pavyzdžius, kurie yra įdomus moksleiviams, tai lūkai galėsime apie tai irgi pakalbėti daugiau. Tai kalbant apie programavimo savaitę, ar ne, dažnai, manau, susidursim su tokia reakcija, kai papasakosim moksleiviam ir užklausim, tai ar esat girdėję apie programavimo savaitę, tai Luka ir pats buvai girdėjęs kažką daug apie programavimo savaitę. Aš esu girdėjęs apie programavimo savaitę, tačiau nesu susipažindinęs būtent su jo veikla. Mhm. Tai gana tiesa, pažiūrėjus ir žemėlapį, tai yra Europe Code Week žemėlapį, kuriame yra registruojami įvairūs užsiėmimai. Tai galim pastebėti, kad didžioji auditorija yra 1-8 klasių moksleiviai, užsiėmimai vykdomi 9-12 klasių moksleiviam yra gana, sakykime, tokiame antrame plane. Tai būtent gal tu girdėjai, Lukai, apie kažkokius užsiėmimus, kurie vyks, pavyzdžiui, Žirmūnų gimnazijai, programų savaitės? Ne, nesu, visiškai. Supratau. Tai reiškia, užsiėmimų nėra labai daug. Tai manau, čia irgi yra geras pavyzdys, kad moksleivius sudominti, ar ne, galima, tik reikia vėl rasti tam tikrus būdus, apie kuriuos vėl kalbėsim dar toliau. Tai būtent šio susitikimo tikslas yra būtent, kuri šios instancijos tikslas yra pristatyti būdus ir idėjas, kurias galėtume pristatyti klasėse, būtent vyresnių klasių moksleiviams, tai yra 9-12. Ir taip pat galbūt pasikviesti mus, tai yra IT rinkos profesionalus, atvykti į jūsų mokyklas. Tai kyla klausimas, tai kiek galima įtraukti 9-12 klasių moksleivius arba inicijuoti įvairias veiklas. Tai vienas iš tokių konkretesnių pavyzdžių, kuriuos mes asmeniškai abu Lukai esame įgyvenę, tai yra mūsų pačių iniciatyvumas, būnant dar mokykloje. Aš, būdama 16 metų, kai po mokykloje nevyko kažkokios papildomos veiklos, informacinių technologijų srities, organizuoju iki mokymus. Tai viena iš progų yra tiesiog leisti moksleiviam, žingeidiem moksleiviam, inicijuoti tas veiklas ir skatinti juos tas veiklas daryti. Taip pat, Lukai, dabar irgi organizuoja, girdėjau labai įdomų renginį, skirtą kibernetiniam saugumui. Taip, planuoju organizuoti CTF, kas yra Capture the Flag. Mhm. Tai yra toks turnyro stiliaus renginys, kuriame dalyvauja daug komandų ir bando išspręsti kibernetinio saugumo užduotis. Ir koks šio renginio kaip ir kulminacija, tikslas? Galutinė kulminacija yra laimi komanda surinkusi daugiausiai taškų ir jie yra apdovanojami prizais. Tai yra hakatono, pakankamai panašu į hakatoną. Mhm. Tai tokio tipo renginiai ir leidžia praktiškai patirti ir išbandyti užduotis, kurias daro kibernetinio saugumo specialistai, taip pat ir tai daryti smagioje draugiškoje aplinkoje. Ne? Tai tokia iniciatyva labai sveikintina ir manau, kad dauguma moksleivių irgi turi panašių idėjų, tai tas idėjas galima paskatinti ir, pavyzdžiui, paskatinti, kad moksleiviai būtent konkrečią iniciatyvą įgyvendintų, pavyzdžiui, programavimo savaitės metu. Viena iš tokių pavyzdžių, ką girdėjau būdamas praeitą savaitę Kaune, tai yra vienas mūsų irgi moksleivis, Nedas, jis yra iš Žiežmarių gimnazijos ir jis mokė kartu nusprendė daryti 12 valandų programavimo renginį. Tai jie nuo be sustojimo 12 valandų kurs įvairias aplikacijas ir taip skatins domėtis ir susipažinti su informacinėm technologijom, tokiu galbūt šiek tiek įdomesniu formatu, ar ne kaip 12 valandų formate, bet tokios idėjos yra ypač aktualios, galim sakyti, tai millennials kartai jaunimui ir tokie pavyzdžiai kartu, kai moksleiviai kolaboruoja su mokytojais, gali nešti labai įdomių ir sveikintinų rezultatų. Kita veikla, kurią mes kviečiam pasidomėti, tai yra galimybė pakviesti IT profesionalus į mokyklą. Mes, būdami dalimi prisijungus Lietuvos, vykdome į kitą motivacinius užsiėmimus, bet be to dar yra sveikinta iniciatyva tiesiog kreiptis į įvairias IT kompanijas ar IT profesionalus, pakviečiant juos pristatyti tam tikrą temą. Galbūt jums kils klausimas, kad kodėl aš jo turėčiau, arba jeigu aš pakviesiu tą praeitį profesionalą, tai jis užsiėmė žmogus, turi daug atsakomybių, tai tikriausiai netvyks. Bet galiu jūs nuraminti, iš tikrųjų nedaug kas kreipiasi į tuos IT profesionalus su tokiais užklausimais. Tai žinant, kokia yra mūsų IT rinka ir žmonės, kurie dirba IT rinkoje, jie labai bus laimingi ir su džiaugsmu tikrai atvyks į mokyklas, pasiderinus jiem patogų laiką
ir pasidalins savo praktinę patirtim būtent informacinių technologijų srityje. Tai labai rekomenduoju tiesiog pasigūglinti interneto naršyklėje, paieškoti įvairių IT kompanijų ir tiesiog parašyti medieniais elektroniniais paštais su konkrečiu kreipimusi pakviesti, pravesti tam tikrą pamoką, jau galbūt suderinta ar net pačio kvestinio svečio pasirinkta tema. Tai kalbant apie IKT motivacinius užsiėmimus ir dvi temas, kurios ir yra realiai pagrindinis šio transliacijos kaip ir tikslas, tai kibernetinis saugumas ir dirbtinis intelektas, tai Lukai, papasakau truputį galbūt ir daugiau apie kibernetinį saugumą. Kaip manai, kodėl ši tema yra tiek aktuali ir įdomi jaunai kartai? Na, iš tikrųjų, aš manau, kad kibernetinis saugumas jaunai kartai gali būti įdomus, tačiau šiuo momentu per daug jaunuoliai tai netvar giliai leidžiasi. Tai yra, aš šiuo metu pažįstu tik tai galbūt savoje žmonių, kurie tuo yra susidomėję ir būtent su jais yra organizuosime CTF. Bet kibernetinis saugumas iš tikrųjų gali būti įdomus daug aspektų. Tai yra programavimas, loginis mąstymas, užduočių rengimas, sprendimas. Tai yra kibernetinio saugumui reikia plataus žinių spektro ir kibernetinis saugumas leidžia būtent tą žinių spektrą pilnai išnaudoti. Ir tomis gali sudominti daug žmonių. Tai gal didelė problema yra tai, kad ir kibernetinis saugumas yra gana sudėtinga ir kompleksinės rytis, ar ne? Reikalaujantį daugybę skirtingų žinių ir įgūdžių, nes reikia suprasti programavimą, reikia suprasti ir socialinį kontekstą, ar ne, kibernetinio saugumo. Tai kaip tau sekasi, pavyzdžiui, pristatyti šią temą, ar teko pristatyti šią temą savo bendramžiams? Taip, teko. Aš dažniausiai iš tikrųjų bandau nesigilinti į būdant apie kibernetinį saugumą, nes pradinės asociacijos galbūt nėra pačios maloniausios. Bet kiek teko pristatyti, manau, labai šiltai priėmė. Kiek pasakiau, aišku, reikia atsirinkti tikslinę auditoriją, kam galėtų būti įdomu. Žinau. Tai pavyzdžiui, kaip ir minėjai, dažnai žmonėms kyla negatyvios asociacijos, ar ne, arba ne tokios, kokias mes norėtume matyti. Nes su kibernetiniu saugumu sudarėm dažniausiai kaip vartotojai ir susidarėm kaip vartotojai tada, kai kažkas atsitinka arba kai išgirstame tam tikrą galbūt ir negatyvę istoriją, kuri mums natūraliai pasąmonė lengviau užstringa negu teigiamą istoriją. Tai dėl to, pavyzdžiui, ir tema, kurią mes esame pasirinkę kaip Turing School, yra tokia diskutuotina ir kelinti klausimą, ar įmanoma nulaužti Lietuvą per 10 minučių. Ir buvo labai įdomu, nes prieš 2 metus mes organizavom konferenciją būtent šią temą ir sukvietėme įvairių IT profesionalų komandą būtent padiskutuoti ir pamandyti atsakyti šį klausimą iš skirtingų dimensijų. Ką tai reiškia? Ir mano nulaužti Lietuvą per 10 minučių yra labai abstraktus klausimas. Ir ką reiškia nulaužti Lietuvą per 10 minučių ir kas yra Lietuva šitame kontekste yra labai irgi nėra. Tai tam tikri kibernetinio saugumo specialistai pabandė atsakyti šitą klausimą iš mūsų infrastruktūros srities. Pavyzdžiui, žinome, kad Lietuvoje turime tam tikras paslaugas, kurias naudojame kaip civilizuota šalis, tai yra ne vandentiekis, elektra. Visa šita infrastruktūra yra valdoma iš žmonių algoritmų, kurie realiai leidžia naudotis tam tikrą elektros energiją, esame užsiregistravę kaip tam tikri vartotojai ir turime tam tikrą prieigą prie tos elektros. Bet galima šią sistemą, kaip sakant, nulaužti. Tai kyla klausimas, ar tai yra įmanoma, ir jeigu manoma, kiek laiko užtruktų ir kiek pastangų reikėtų, kad tokia sistema būtų sutrikdyta. Tai būtent specialistai kalbėjo apie šią temą ir bandė imti pasaulinius pavyzdžius, konkrečiai kalbant, tai yra Izraelio, tai yra lydinčios pasaulio kibernetinio saugumo šalies, kaip jie apsisaugo save nuo kibernetinių atakų, nes vien Izraelis dažnai per mėnesį sulaukia 12 000 ar net 200 000 atakų įvairiose kibernetinio saugumo lygmenyse. Tai kalbant apie šį aspektą, ne, tai vat galima kalbėti apie Lietuvą kaip ar ne infrastruktūros laužimo vienetą, bet tada galime eiti iš kitos pusės, ar manom nulaužti Lietuvą, pavyzdžiui, iš propagandinės pusės. Tai yra mūsų ar ne pasąmonės, diegiant tam tikrą dezinformaciją ir netaisyklingą žinių srautą. Tai būtent sutikimų metu apie tai kalbėsim, ar ne, Lukas yra vienas moksleivių, kuris prisideda prie šios programos ruošimo, būtent dėl to, ar ne, kad tas turinys, kuris būtų pristatomas, būtų aktualus moksleiviam, ar ne, ir moksleiviai jį suprastų tame kontekste, kuriame ir gyvena.
Tai gal gali pasidalinti keliom mintim, kurias plėtoji ir prisidedi kurdamas šį pristatymą. Ar man nuo šlieto apie 10 minučių? Taip, tai būtent šį pristatymą kurdamas ir plėtodamas bandau įdiegti supratimą, kad Lietuva nėra, tai yra, na, aišku, žiniuose Lietuva galbūt talžo, tai yra, kad Lietuva yra nesaugi. Tačiau tai ir iš dalies tiesa, bet visgi tai nereikėtų priimti visiškai tiesiogiai. Norėčiau perduoti žinias žmonėms, kad Lietuvą galima nulaužti, galbūt ne per 10 minučių, bet per kelias savaitės. Tai yra tos pagrindinius energijos tinklus, kad mes iš tikrųjų gyvename labai... Tokiam laikė, ne, kur kinetinis saugumas nėra nenulaužimų sistemų, galim kaip ar ne? Būtent, taip. Ir mes galbūt priimam tam tikrus patogumus for granted, tai yra priimam juos, tik tai jie vis laik bus, buvo ir yra. Ir niekas nekas, ar ne, status quo išlieks. Būtent, ir kaip ir sakiau, kadangi Lietuvą galima iš tikrųjų nulaužti per kad ir keletą savaičių, mes galime tų patogumų labai greitai netekti. Ir iš dalies tas saugumas ir priklauso nuo mūsų pačių įpračių, tai yra nuo mūsų perkamų įrenginių, mūsų naudojamų saugos protokolų. Ir manau, kad tai galima iš tikrųjų pakeisti, pasikalbėjus su žmonėm ir jiem pristačius šią idėją. O tikriausiai ir pristatys idėją apie tiksliau pavyzdžius iš kitų šalių, ne, ką jos naudoja ir kokio saugumo, arba gal netgi net nesaugumo priemonėse masi, bet kokias situacijose turėjo, kad pagaliau pradėjo imtis tų saugumo priemonių. Tikriausiai teko girdėti apie 2008 metų Estijos, ar ne, didžiai kibernetinio saugumo ataką. Teko, trumpai teko, bet dėja nesu pilnai susipažinęs. Supratau. Tai yra ir kitų pavyzdžių, ne, kurios bus galima pristatyti būtent šios tematikos kontekste, bet Lietuva gali tikrai pasimokti būtent tame pavyzdėje, kurią ką tik minėjau, tai yra 2008 metais Estija patyrė vieną didžiausių istoriją kibernetinių atakų, kai visa infrastruktūra nuo bankų prisijungimo iki interneto buvo išjungti nuo tinklo ir žmonės negalėjo prisijungti prie kritinių infrastruktūrų praktiškai baigti dieną ir tai buvo tikrai didelis sąmyšis, nes žmonės ypač jeigu dabar 2019 metais negautų prieigos prie interneto daugiau negu 20 minučių, ne, tai tikriausiai jau galvotų, kad čia kažkokia pasaulinė pabaiga. Jo, visiškai. Tai galbūt apie dieną, tai čia jau, manau, tikrai analogija galėtų būti visiškai didelė katastrofa. Tai čia yra kibernetinio saugumo tema ir apie ją galėsim pakalbėti daugiau ir paskaitos pabaigoje pamatysite, kaip galite mūsų pasikviesti. Ir kalbant toliau, kita tema dar įdomesnė, sakykime, ir turinti daug tokio konspiracinių teorijų irgi dirbtinis intelektas, nuo BMW iki Beyoncé's. Tai ši tema yra skirta supažinti su dirbtinio intelekto pritaikomumu ir mokykloje, ir ateityje po kelių metų, kai moksleiviai išeis į darbo rinką, kai moksleiviai pradės studijuoti universitetuose. Nes būtent dirbtinis intelektas, jo technologija vystosi net ne, galim sakyti, metų greičiais, bet savaitėm ar netgi dienomis, kai išeina nauji moksliniai, naujos publikacijos, naujos technologijos ir tai per naktį gali pasikeisti visą dirbtinio intelekto vystymosi ateitis. Tai kalbant apie pačią temą, mes pristatysime du tokius įdomius pavyzdžius, kaip BMW įmonė, kurią manau visi žinome, daugybė automobilių važinėja mūsų gatvėmis. Ši įmonė bando dėkti tam tikras autonominio lygio sistemas į mašinas ir per ateinančius 5-10 metų planuoja netgi turėti aukščiausio autonominio lygio sistemas tuose naujose automobiliuose, kas leis mums greitkeliuose važiuoti visiškai net nežiūrint kelią, mašina galės reikiuotis, kritinėse situacijose galės automobilis perimti vairavimą ir taip turėtų sumažėti ir tam tikrų mirčių skaičius gatvėse ir mūsų gyvenimas turėtų palengvėti. Ir čia yra 10 metų bėgė, ne, tai yra tikrai nedidelis laikotarpis. Kalbant apie Beyoncé, ne, gerai žinoma pramogų pasaulio atstovė, tai ši moteris naudoja irgi specifinius būdus pasiruošti savo pristatymams, savo koncertams, būtent išlaikant geriausią fizinę formą ir jei tai pavyksta padaryti būtent pasitelkiant dirbtinį intelektą. Nepristatysiu konkrečių būdų, kaip jai pavyksta su dirbtiniu intelektu pasiekti tokią gerą fizinę formą,
Bet kviečiu jūs būtent registruoti savo mokyklą mūsų užsiėmimuose ir mes atvyksime nemokamai pristatyti jūsų mokyklą būtent šių dviejų temų pasirinktinai. Tai dabar kalbant konkrečiai apie galimybės mus paskviesti į mokyklą, kaip ir minėjau, patys pristatymai yra nemokami. Mes jau pradėjome savo pristatymus, buvome keliose Kauno gimnazijose. Pristatymai yra skirti būtent nuo 14 iki 20 metų jaunimui, tai yra būtent, ką minėjau, 9, 8 irgi įtraukiant klasių segmentą. Tai gimnazijų klasių segmentas yra būtent mūsų tikslinė auditorija ir mokytojai, gimnazijų administracijos ir tam tikri atstovai, kurie tikrai norite išgirsti pristatymus, galite tiesiog rašyti šiuo elektroniniu paštu, tai yra lukas@tschool.io. Susiekti su manim ir mes tada siūsime visą reikimą informaciją ir susiderinsim visas atvykimo detales. Tada galėsite pasirinkti, kurią temą norite būtent išgirsti, kaip ir saugumą ar dirbtinį intelektą. Tai su šiom dviem temom galėsime drąsiai pristatyti tos konkrečias aktualijas ir taip pat moksleivių lauks prizai, apdovanojimai ir tai bus labai produktyvus ir įdomus laikas. Tai tiek apie pačius IKT pristatymus ir motivacinės pamokas, mes važinėjom po visą Lietuvą, tai drąsiai ypač kviečiame regionų mokyklas registruotis ir pakviesti mus atvykti su IT profesionalais. Pačias paskaitas ir veda IT profesionalai, žmonės, kurie dirba rinkoje, akademikai iš universitetų, kurie kuria, kaip ir kad ir dirbtinio intelekto modelius ir bando juos pritaikyti rinkoje, tai šie žmonės tikrai išmanys ir galės suteikti gerus parašus. Taip pat ir Lukas, kuris prisideda prie kibernetinio saugumo programos kūrimo, tai Lukas irgi padėdamas šią programą kurti, pristato tas aktualijos, kurios įdomios ir svarbios yra būtent gimnazijų moksleiviam, tie moksleiviam, kurie ir bus pagrindinė auditorija mums atvykstant į mokyklas. Tai kalbant toliau ar ne, apie dirbtinį intelektą ir kibernetinį saugumą, šios temos, dvi temos gana yra susijęs. Lukai pamini, kaip tais metais mes kaip tik konstravome tokį didelį superkompiuterį. Ir jo konstravimo metu mes turėjome irgi užtikrinti, tas superkompiuteris buvo skirtas būtent dirbtinio intelekto modelį treniruot, bet jį kuriant reikėjo susidurti ir apgalvoti tam tikras kibernetinio saugumo idėjas, kad šis kompiuteris būtų apsaugotas ir negalėtų prie jo niekas, kas norėtų blogai ciklais prisijungti. Ar ne, tai kaip pavyzdžiui užtikrinti, kad paprastas kompiuteris, prie kurį mes kūrėme, būtų saugus, kokias idėjas reikia gyvenint būtent, kad bet kas negalėtų prisipiršti. Tai yra būtent šis superkompiuteris. Taip, kurį mes kūrėme. Aš sakyčiau, šio superkompiuterio atveju truputį skirtusi nuo įprastos kompiuterio, tačiau tie patys pagrindai ir principai išliktų tie patys. Tai yra, būtų rekomenduotina naudoti kokį nors antrą patikrinimo būdą, tai yra ne tik slaptažodį arba PIN kodą, o galbūt netgi jeigu kompiuteris palaiko, pirštų atspaudą, veido atpažinimą, tai yra papildomas sluoksnis saugumo. Taipogi būtų rekomenduotina nesisiųsti programų visų iš eilės, kurios pasitaiko, nes dažnai iš tikrųjų internete yra skleidžiamas ir platinamas tokios programos. Na, įprasti dalykai iš tikrųjų, nesiųskite programų, kurios gali būti iš kažkur. Tai iš patikrintų resursų. Jo, svarbiausia pasitikėti tuo tinklalapiu, iš kurios siuntiesi, ir tada galime jau atsiųsti ir pasitikrinti. Tuo tarpu antivirusinė šiais laikais yra be jos neapsieinama. Aš tiesą sakant, kiek kūriau savo bandomuosius virusus, tai antivirusinė dažniausiai pagaudavo. Tai ką noriu pasakyti, kad šiais laikais tikrai jau nesigaus taip, kad tiesiog paspaudalioji kelis mygtukus ir jau gauni prieigą. Tai reikia daugiau novakumo. Tai reiškia, tam tikriem užpuolikam, vadinam hakeriam, yra sunkiau įsibrauti į įvairias sistemas, tai mums kaip vartotojams tai yra patogu ir gera žinoti, ar ne, kad mes galime pasikauti tom sistemom. Taip pat kūrė įdomų produktą, kūrė aplikaciją prietaisį, kuris realiai užtikrintų namų interneto saugumą. Jau gali papasakoti truputį daugiau apie šią idėją ir beje, šią idėją laimėjai hakatoną. Taip, taip.
Tai būtent šį prietaisą sukūrėme per Turing Cybersecurity Hackathoną. Mhm. Mes jį sugalvojame kaip komanda, visi pritarėme idėjai. Prietaiso esmė yra apsaugoti būtent vidinio tinklo vartotojus nuo išorinių atakų. Taipogi išorinį tinklą nuo iš vidaus klientų atakų. Pavyzdžiui, jeigu kažkas pasigautų virusą ir šio kompiuterio bandytų sklisti į išorę, mūsų prietaisas būtent tai ir pagautų. Jį galima nešiotis bet kur. Tai yra, jeigu einat į kavinę, į kino teatrą, bet kur, naudojate viešojo internetu, galite šį prietaisą įsijungti, prisijungti prie jo. Ir tada jis prafiltruos duomenų srautą ir apsaugos jūs nuo kenkėjiškų atakų. Tai realiai šis prietaisas užtikrina, kad bet kur, kur eisiu, kur jungsiuosi, būsiu saugus ir galiu būti ramus, kad jokie įsilaužėliai, hakeriai negalės manęs pasiekti. Ne viską, ką aš darau, yra tik ir apsaugoti ir niekas kitas negali matyti, ko aš našau. Taip. Labai šaunia idėja, tikiuosi, kad toks prietaisas taps realybę. Tai einant į pabaigą, ar ne mūsų transliacijai, tai noriu rekomenduoti irgi pasidomėti apie įvairias galimybes, kurios jūs galite gyventi savo pamokose. Noriu priminti, kad programavimo savaitė dažniausiai, jos renginiai trunka vieną pamoką, tai yra 45 minutės. Pasaulyje yra labai įdomių analogų, tai yra kaip programavimo valanda, tai įvairių renginių ar idėjų galite rasti tiesiog bandydami paguglinti, paieškoti informacijos apie programavimo valandą. Ir tai gali būti irgi įkvėpimas organizuoti jau savarankiškus užsiėmimus ir juos tada registruoti į Europe Code Week puslapį ir taip skleisti žinią apie programavimą ir jo pritaikomumą pasaulyje. Tai paskutinis mano toks įdomus faktas ir idėja, kurią manau svarbu mums suprasti, tai pasaulio ekonomikos forumas ir viena didžiausių pasaulio konsultacinių kompanijų PwC teigia, kad 2020 metais mokslininkai ir pasaulio įmonės automatizuos apie 3% darbo jėgos. Tai atrodo nedidelį procentą ar ne, bet kai mokslininkai ir ta pati konsultacinė įmonė pradeda kalbėti apie 2030 metus, tai faktas yra toks, kad apie 30% visų darbo valandų jau planuojama būti automatizuoti. Tai yra 10 kartų daugiau nuo 2020 metų. Todėl labai, manau, svarbu suprasti šias technologijas, jų nebijoti, o kaip sakant, čiuošti ant šitos technologijų bangos ir pasiimti pliusus, o ne minusus, nes jų bus daugiau tikrai mūsų visuomenėje. Nes mūsų visuomenė eina, manau, tikrai į teigiamą pusę ir tik tuos pliusus reikia paminėti ir apie juos kalbėti ir skleisti tą pozityvą. Tai ačiū už įdomius pasakojimus ir įžvalgas, tai gal, Lukai, dar kartą pakartok mokytojams, ką jie turėtų padaryti, kad, tarkim, pasikviestų jūs į savo pamokas apie vieną temą arba kitą temą. Dar kartą pakartokim. Tai mokytojus kviečiu rašyti man elektroninių laiškus, būtent elektroniniu paštu lukas@tschool.io. Tai šiuo elektroniniu paštu parašykite, iš kokios mokyklos esate. Tada mes susirašysime ir aš atsiųsiu tam tikrą papildomą informaciją pasitikslinimui dėl pačio atvykimo detalių. Tai tiesiog susisiekit su manimi elektroniniu paštu, susibendrausim ir tada pasiderinsim visas detales. Ir galėsit išsirinkti vieną iš dviejų temų, tai yra kibernetinis saugumas, ar įmanom nulaužti Lietuvą per 10 minučių, arba dirbtinis intelektas nuo BMW iki Beyond. Ačiū. Ir dar vienas klausimas, ar bus dar daugiau temų, nes čia tik dvi temos, aišku, labai aktualios ir įdomios turbūt jaunimui, bet ar žadate ateiti ruošti dar labiau, nu, daugiau kažkokių tai tokių temų, pamokų, veiklų ir panašiai? Taip, planuojame. Mes patys kaip Turing School vykdome IT mokymus Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, tai tie mokytojai, kurie esate šiuose miestuose, galite nukreipti moksleivius, kurie domisi kibernetinių saugumo, dirbtinių intelektų ar programavimo, tai informaciją irgi galite gauti tiesiog parašę man elektroniniu paštu. Taip pat planuojame ateityje daryti daugiau bendrinės informacijos sklaidos apie šias technologijas, lietuvių kalbą, nes tikrai labai daug įdomių resursų yra anglų kalba, bet būtent nemokant anglų kalbos informacijos srautas ir prieinamumas prie informacijos yra žymiai mažesnis. Tai planuosime įvairių įdomių tematikų, tiek apie patį dirbtinį intelektą, kibernetinį saugumą, jau lietuvių kalbą pritaikant plačiau auditorijai čia Lietuvoje. Taigi ačiū dar kartą Lukui ir Lukui. Ir
Žiūrovams dėkoju išdėmesi ir sėkmės ir kitų susitikimų. Ačiū visą.